2019 metų pabaigoje Kinijoje kilo covidinė koronaviruso epidemija, kuri išplito po visą pasaulį. Padarėm daugybę klaidų, daugybę dalykų pervertinom, daug kur nenumatėm, nesupratom ir tam tikrose vietose galėjo būti sumažintas tas plitimas ir užkirstas kelias tokiam plačiam pasauliniam paplitimui. Esu profesorius Daumantas Matulis, šiuo metu einu Gyvybės mokslų centro vykdomo direktoriaus pareigas. Virusų mes užsikrėtėm oro lašeliniu būdu. O didysis procentas buvo tiesiog oras oru, buvo perduota. Ir tą sulaikyti, jokia chemija tu nesulaikysi, o tu negali tiesiog purkšti visokių dujų aplinkui ir čia bandyti tą virusą žudyti. Žmogui labiau pakenksi. Su šviesos gamyba pradėjome bendradarbiauti projekte, kuriame mūsų užduotis buvo sukurti mikrobiologinį būdą, metodologiją, kurią galėtumėm įvertinti, koks procentas mikrobų, virusų ar bakterijų yra nužudomas, kai yra veikiama ultravioletinė spinduliuotė. Iš pradžių buvo visai neaišku tiesiog ko griebtis. Norėjome imtis viruso. Bet su virusu dirbti neįmanoma, tai labai sunku kultivuoti, labai sudėtinga turėti tikslų skaičių ir žinoti, kiek tu jų turi mėgintuvėje. Tuo tarpu bakterijų mes tą galim labai tiksliai skaičiuoti. Ir buvo tyrimų nemažai parodyta, kad labai panaši spinduliuotė, kuri nužudo bakterijas, nužudo ir virusus. Ir virusus dažniausiai nužudo anksčiau ir greičiau. Įmėm mikroorganizmus, kurie dažniausiai yra naudojami, tai yra bakterijos E. coli, ir žiūrėjom dezinfekcinę paveiką tai bakterijai, tikrinom su skirtingų tipų diodais, su skirtingom dozėm ir tiesiog žiūrėjom, kad tai būtų vertinama per galutinį nuveikiamą darbą to, reiškias, dezinfekcinio vieneto. Pavyko pasiekti viską. Turėjome milijoną bakterijų ir nei vienos gyvos neliko. Mes tikrai praplėtėm savo akiratį ir kartu mes matome, kad pasiekėm ir ženklių rezultatų, nes galėjome tikrai įrodyti ir pademonstruoti keliais visai nesusijusiais skirtingais būdais, kad ta spinduliuotė buvo efektyvi. Ateityje ultravioletinė spinduliuotė gali būti taikoma labai daug įvairiausiuose molekuliniuose tyrimuose ir gydymo procedūroje, kada galbūt galima būtų kažkaip aktyvuoti molekulės ir žmogaus kūne ir panaudoti tą ultravioletą. Čia yra įvairių ateityje pritaikymo galimybių.